Tai pirmas klausimas būtų, tai kas jūs esate? Okay, visų pirma, aš ne hipis. Aš juk žmogus, kuris myli ir palaiko gamtą visais įmanomais būdais. Gyvūnų teisės, medžių teisės, viską tiesiog gamtą myliu. Bet tai jūs hipis? Ne, ne hipis, bet nieko tokio atleisiu. Padės mūsų abiejų čakrų. Stop. Ne. Pala, medį reikia išpės. Gerai, ne.